Tęsime reporterį. Iškart po naujųjų Lietuvos gydytojai planuoja protestus, nes po ilgų derybų valdžia jiems atlyginimus pakėlė ne tiek, kiek prašyta. Gydytojams atlyginimai nuo gegužės kils 20%, o gydytojams rezidentams algos didės tik 10%. Kaip ir kada gydytojai protestuos, pokalbis su rezidentų organizacijos vadove ir medikų sąjūdžio tarybos nare Urte Builyte. Ačiū, kad atėjote, tai sakykite, kaip vyks protestai ir kada ir kur protestuosite. Na, planas yra toks. Šiandien jau visgi išsiuntėme visus dokumentus, prašymus organizuoti mitingą sausio pirmąją savaitę. Pats mitingas tai yra taiki akcija, kaip ir pats apibrėžimas, ką reiškia mitingas, tai yra tiesiog visuomenės atviras susibūrimas, siekiant aptarti politinius ir socialinius klausimus šiuo metu visuomenėje, kurie yra svarbus. Taigi, tai planas yra toks ir tolimesnus jau tikslų laiką, lokalizacija, tai Vilniaus miestas, bet kurioje aikštėje, kaip bus pati eisena vykdoma, norėtume jau pranešti, kai turėsime tikslus duomenis, nenorėdami kažkaip suklaidinti mūsų palaikančių žmonių. O kiek medikų planuoja protestuoti, kokius ryčių, ar dėl protesto nesutriks pagalbos suteikimas sergantiems žmonėms operacijos? Ne, žinoma, tai visa pagalba, jinai kaip ir turi būti, jinai bus teikiama. Žmonės, kurie tuo metu yra laisvi, kurie ar turi laisvadienius, ar atostogas, jie bus kviečiami prisijungti. Lygiai taip pat kaip ir visi visuomenės atstovai, kurie mus palaiko. Tai pati iniciatyva pagrindinė yra kilo iš rezidentų, nes būtent tas paskutinis lašas, kuris perpildė mūsų taurę, tai buvo tas paskutinis Seimo posėdis, apie kuris jau yra plačiai aptartas, tikriausiai ir nebesigilinsim. Bet po visų tuo slypi tos gilesnės problemos, kad jau laikas yra atėjęs pokyčiai. Yra susidariusi kritinė žmonių masė, kurie yra tam pasiruošę. Todėl mes rezidentai, dar kur tos kraujos ar truputėlį yra gyvas, stengiamės išjudinti visuomenę. Kviesime ir gydytojus. Lietuvoje rezidentų yra apie 2400. Kiek jų atvyks, žiūrėsim, tikimės kuo daugiau. Ir tuo pačiu kviečiam tuos žmonės, kurie ir yra viso šito dalyko viduryje. Tai yra piliečiai, dėl kurių norėdami teikti jiem kokybiškas paslaugas laiku, kviečiame prisijungti. Nes nuo jų palaikymo, nuo jų dalyvavimo priklausys viso šio judėjimo ir sveikatos apsaugos sistemos pertvarkos sėkmė. Gal galite trumpai priminti, vyriausybė pritarė, kad gydytojams rezidentams alga didės 10%. Kiek eurais padidės alga rezidento maždaug po naujųjų? Na, jeigu oficialiai jaunesnio gydytojo rezidento alga šiuo metu yra 391,5 euro, tai padauginkim iš 1,1 ir turėsime tos skaičius, plus atskaičius mokesčius, nes didėjant minimumui nuo sausio mėnesio, tai tie paskaičiavimai bus kažkiek kitokie, bet na, tai jaunesniajam gydytojų rezidentų tai tikriausiai nebus daugiau 30 eurų. O kaip manote, kokia turėtų būti Lietuvoje gydytojų rezidento alga, kad jauni gydytojai neišvyktų iš Lietuvos, nes dabar statistika rodo, kad netgi kas penktas, vos tik baigęs mokslus jaunas medikas išvažiuoja dirbti į užsienį. Taip, tai yra didelis nuostolis valstybei, kur yra prarandamos investicijos ruošiant medikus į vientisąsias studijas, yra nuostolis, nes netenkama tos pridėtinės vertės, kurią sukuria tiek rezidentas, tiek jau gydytojas specialistas ar šeimos gydytojas. O artimiausi mūsų kaimynai, kurie jau yra įvykdę tam tikras sėkmingas reformas, tai yra Estai, kur pradedantis jaunas gydytojas rezidentas į rankas gauna 1400 eurų. Tai jūsų nuomonė, Lietuvoje toks ir turėtų būti irgi rodiklis? Žinoma, turint omenyje, kad bendras vidaus produktas yra panašus, į sveikatos apsaugos sistemą procentas irgi yra investuojamas panašus, mes galime to tikėtis, bet jokiais atvejais mūsų atlyginimai negali būti ir neturi būti didesni negu gydytojų specialistų vidurkiai. Manau, į visą šitą reikia žiūrėti sistemiškai, planuojant, žinoma, kad šitie pokyčiai negali vykti per dieną ar per mėnesį. Bet tai turi būti ryštingi politiniai sprendimai, kurių šiuo metu iš tiesų trūksta. Na kągi, tikėkimės, kad valdžia išgirs, kad nereikės stovėti gatvėse, galėsite dirbti ten, kur ir mokėtės dirbti. Kalbėjome su medikų sąjūdžio tarybos nare Urte Builyte. Ačiū.